Aš esu Lietuvos Tėvų forumo narė Jolanta Lipkevičienė ir šitas seminaras yra iš projekto, kurį organizuoja Lietuvos Tėvų forumas, o finansuojamas šitas projektas yra iš Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos, nevyriausybinių organizacijų institucijai stiprinti ir projekto pavadinimas yra Ašis atstovavimo šeimų interesams stiprinimo 2020. Tai dalis to projekto yra lyderių rengimas, tai Eva kviečiame pravesti seminarą, kuri mokys lyderystės pedagogikoje, kaip auginant vaikus būti lyderiais. Ir Eva susipažinau aš su Eva daugiau jau kaip prieš metus, man iš karto įkrito į širdį, iš karto atėjo toks suvokimas, kad esame panašiose bangose ir tuo, kuo jinai dalinosi apie bendravimą su vaikais, mane labai sužavėjo ir atsirado bendrų jungčių. Visą laiką nuo tos akimirkos jinai buvo mano širdyje ir atsirado dabar per projektą galimybė, kad ją tiesiog galiu pristatyti ir platesniam Lietuvos ratui. Tai linkiu sėkmės, Eva yra atvira ir linkiu sėkmės dalyvaujant šitam projekte, šituose mokymuose. Eva yra atvira dar 2 seminaram, kuris suplanuotas jau 12 dieną ir turbūt dar 19 dieną. Irgi bus 18 valandą. Kas norėsite, vėliau galėsite pasidomėti apie tai. Tai vers šitą seminarą Rasa Kerienė, mūsų sena bičiulė, daug metų pragyvenusi Airijoje ir dabar su vyru grįžusi į Lietuvą. Ir čia jau kūrė gyvenimą Lietuvoje ir visą tai, ką surinko Airijoje, mokydama lietuvius mokykloje, lietuvių vaikus, parvežė atgal į Lietuvą. Tai nors atrodo tamsos periodas, gal išorėje karantinai, bet iš esmės šviesa labai plečiasi ir gėris vis viena visur ir visame tame nugalės. Tai gero jums gražaus vakaro. Užleisiu tuoj vietą vertėjai ir dar noriu informuoti, kad šis seminaras bus įrašomas, tai jei kažko nenorėsite, kad būtų įraše atsispindėtų, tai nežinau kaip su komanda, ar susilaikyti reiktų, ar galima būtų iškirpti. Tai klausimus galite rašyti, žinote, ir gero laiko tada visiems. Ačiū labai Jolantai ir matau iš karto, kad klausimas yra seminaras šiandien planuojamas apie 3 valandas. Tai ir dar norėjau dar kartą priminti, kad seminaras bus rašinėjamas ir klausimus galite pateikti ne tik dabar, galite pateikti ir seminaro metu, bet taip pat galite, žinote, kad į visus turbūt nespėsime galbūt atsakyti, bet pabandysim atkreipti dėmesį ir pasilikti tos klausimus kitam seminarui, kuris jau yra suplanuotas kitą šeštadienį tuo pačiu metu. Tai va, mano vardas yra Rasa Kerienė ir aš šiandien pabandysiu mūsų svečiui patarpininkauti ir norėčiau pristatyti Eva Appenzeller, kuri yra moteris, 4 vaikų mama, gyvenanti tarp 2 šalių Brazilijos ir Šveicarijos, kuri praktikuoja savo vaikais namų mokymą ir turi labai didelę patirtį padedant tiek vaikams, tiek tėvams dirbti neįprastomis sąlygomis. Eva yra sukūrusi bendruomenę Brazilijoje, sukūrus natūralių erdvių, kur vaikai gali mokytis ir ne tik vaikai, bet ir jų tėvai ir gali mokytis ir plėsti savo akiratį ir supratimą apie namų mokymą, apie mūsų kaip suaugusių žmonių padėtį ir netgi kokią pagalbą mes galime suteikti savo vaikams. Taigi kviečiu visus klausytis Evos ir gražaus ir gero vakaro. Ačiū. So, Eva, can you switch on your microphone, please? Hello. Please, very welcome. Hello. Hello, Raza.
So, please start, Eva. Prašom pradėti. Thank you. First of all, I would like to greet all of you very warmly from Switzerland. Visų pirma, noriu jūs labai pasveikinti, šiltai pasveikinti iš Šveicarijos. It is deeply snowing here. O, tai labai beautiful, beautiful winter. Labai labai graži žiema. Yes, and it is the perfect moment to connect to you like a big group of friends. It's a cozy moment. Nuostabus metas su visais jumis susijungti, tarsi kaip didelis draugų būrys. So I thank you very much for receiving me today. And thank you. Ačiū labai visiems, kad mane priimate šį vakarą. When Jolanta was asking me to do this talk, I asked her to send me some questions from you. Kai Jolanta manęs paprašė pravesti šį vakarą, aš paprašiau, kad atsiųstumėte klausimų. I wanted to understand where you are in Lithuania with all the questions of parenthood, school, education, and from your answers, it helped me a lot to receive your answers, to receive your questions. Yeah. Pagal tos klausimus, kai jūs uždavėte tos klausimus, jie leido man suprasti, su kokiom problemom jūs susidurite ir kuo jūs čia gyvenate toje Lietuvoje. When I read your questions, it was when I decided on the theme for today, which is from securing to realizing. Perskaičius klausimus, supratau, kad labai svarbu yra kalbėti šiandieninę temą, tai būtent nuo saugumo iki realizacijos. I believe that when we look at this topic, that it will answer many of your questions naturally. Aš tikiu, kad būtent kalbant šią temą, mes padėsime atsakyti į tuos klausimus, kuriuos jūs iškėlėte. But before we begin, I would like to say a little bit about me. I believe that Jolanta has already spoken a little bit, or you, Raza. Yes, we did. Yes. Sorry. Tai prieš pradedant, aš norėsiu šiek tiek tik trumpai apie save papasakoti, nors tikiu, kad Jolanta ir Rasa šiek tiek mane pristatė. I would love to share that what I am sharing with you today is a very personal experience and observations of many, many years of being with children. Tai, ką aš šiandien pasidalinsiu su jumis, tai yra savo gyvenime daug personalių dalykų, per kuriuos išmokau daugybę dalykų ir kurie šiandien yra svarbus mano gyvenime ir atnešė tuos pokyčius, su kuriais su jumis pamokas, kuriomis šiandien pasidalinsiu su jumis. We can study many things and we can receive a lot of knowledge and information. Mes galime mokytis daugybę dalykų ir sužinoti daug informacijos bei žinių. However, it only really changes our life when it touches us and it relates to our very personal experience. Ir tai gali mus tik tai išmokinti tik tai per asmeninę, tai kai tada mes patys paliečiame tam tikrus dalykus, tik tada juos įsisaviname. So I would love to connect with you in this way. Instead of telling you all the great knowledge I have, I would love to share with you as a friend and a mother and someone who has personally been with children. Tai šiandieną norėčiau su jumis kalbėtis kaip draugas, kaip mama, kuri ne tai, kad sakyti jau, ką reikia daryti, o per tą asmeninę patirtį ir pasidalinti su jumis tą patirtimi, kurią aš turiu. And my wish is that you don't believe what I'm saying. Mano noras yra, kad jūs netikėtumėte tuo, ką aš sakau. But that you just observe if it moves you and if it inspires you for your own life and your own experience. Ir tik patikrinti, ar tai jūs tiesiog pastebėti, tai
apčiuopti, pabandyti patikrinti, ar tai tinka jūsų gyvenimu, ar tai tinka jums, tai ką aš čia šnekėsiu. So let's begin. Pradėkime. Yeah. There is a great force within us that is moving within us and at all times. Yra didelė jėga iš mūsų, kuri veža mus į priekį, veda mus į priekį. It is called creation. Vadinasi kūryba. It's been moving us since the beginning of our incarnation, from the moment we were conceived, and maybe before. Tai veda mus nuo tada, nuo pat gimimo, nuo pat mūsų sukūrimo. Children are inherently linked to this force. Ir vaikai neatsiejamai yra sujungti su šita gija. They're driven by it. A healthy child is connected to it and is driven by it. Sveikas vaikas yra su šita grandimi susijęs ir neatsiejamas. It will naturally lead the child to connect to its environment, a wish to explore, to get to know the environment it is in. Natūraliai vaikas yra, būdamas susijęs su šita grandimi, jisai natūraliai norės augti, tobulėti ir pažinti šį pasaulį. And connecting to its environment will lead to experiences that it will need to integrate. Sorry, can you repeat again? So connecting to exploring its environment will naturally lead to experiences that it will come back to child and integrate the experiences. Natūraliai, kaip vaikas prisijungia prie aplinkos, arba jisai yra su toje aplinkoje susijęs su ta aplinka, jis natūraliai pradeda kurti ir tai ateina iš jo vidaus. And like this, we raise in awareness, we become conscious of our environment, of ourselves. Ir natūraliai mes užaugame savo viduje ir tampame sąmoningi. When our intention and our wish for our children is to raise in consciousness and to raise conscious parents, to raise conscious adults. Sorry, can you just repeat the beginning of it? Yeah. When it is our wish to raise conscious adults, empowered conscious adults. Kai mes norime užauginti stiprius, sąmoningus žmones, suaugusius. Then all we need to do is allowing them to follow this force and have their own proper experiences. Tai mes turime leisti jiems būti stumiamiems kūrybingumui, energijos kūrybingumui. Like we are allowing the child to connect to its environment, we're allowing it to have experiences, and it will naturally raise in consciousness. Vaikas susijungia su aplinka ir jisai tuo metu kelia sąmoningumą. Ir tuo pačiu padedame augti kūrybiškai vaikui, atsiskleisti. I said a healthy child will do this. And the question is, what makes a child healthy? Aš sakiau, kad sveikas vaikas tai daro. O kas padaro vaiką sveiku? And one of the most important factors for a healthy child is that he feels safe. Ir vienas iš svarbiausių dalykų, kas vaiką daro sveiku, tai yra saugumas. So the question then is, what makes us feel safe? Tai klausimas tada kyla, kas mums sukuria saugumą. And while material safety is definitely important, we observe that what really makes children feel safe
Ir kad mes iš tikrųjų turime, kadangi suprantame, kad saugumas yra toks svarbus, tai kas vaikus daro, kas sukuria vaikams saugią aplinką, is when they're feeling loved, kai jie jaučia meilę, that they're being seen, jie yra matomi, that they're being pastebimi, that they're being valued. jie būna įvertinti. Basically, when they're in an environment in a guiding presence, Kai jie turi vedliavimą, kai juos veda kažkas tai. which can be their parent, their teacher, their friend. Tai gali būti jų tėvai, mokytojai, draugai, Someone they're intimately connected with, kažkas labai stipriai artimas tam vaikui. someone they really, really trust as a reference. Kažkas tai, kuo jie labai labai tiki ir pasitikė. So they feel safe with this person to go and explore the world. They know. Tai yra tas žmogus, su kuo jie gali eiti į aplinką ir ją atrasti. Ir jaučiasi saugus tada. Because they can always come back to this adult. Jie visada gali grįžti pas šitą suaugusį žmogų. And this adult can help them to examine their experience. Ir šitas suaugęs jam gali padėti suprasti savo potyrius ir tai, ką jis išgyvena. And this adult may help them to find words for their experience. Ir šitas žmogus gali jam padėti surasti žodžius, kaip išreikšti tai. So we come back to this guiding presence and we integrate our experiences. Sorry, say the beginning again. I didn't hear the beginning. So we come back to this guiding presence, to the place we feel safe. Tai mes grįžtame į tą pradžią, kada mes jaučiamės saugus. And it helps us to integrate, to bring an awareness and understanding to our experiences, so we can integrate. Tai mums padeda integruoti visas tas savo žinias per save ir padeda jaustis saugiai. So it's all very easy, isn't it? Tai atrodo labai viskas lengva, ar ne? When we look at it in this way, it sounds like it's very simple, and it is. Kai tai pažiūri iš šitos pusės, atrodo, skamba labai lengva, bet iš tikrųjų tai yra lengva. Only then we begin to understand. Tik tada mes pradedame suprasti visą esmę. Do we feel safe, we adults? Ar mes kaip suaugusieji jaučiamės saugus? Am I actually this guiding present for my child? Ar aš ar esu vedlys savo vaikui? Am I intimately connected with myself and with my child? Ar aš esu atradęs save ir jaučiu savo vaiką? So I'm not just looking at my child and providing food for it, but do I feel it really deeply? Tai ne tik, kad aš savo vaiką pamaitinu ar suteikiu jam materialinės vertybės, bet ar aš iš tikrųjų tai ateina iš mano vidaus, ar aš tai jaučiu? Do I feel that I have the words for how I feel inside? Ar aš jaučiu, kad galiu pasakyti, tai vardinti žodžiais, kaip aš jaučiuosi viduje? And have I been able to integrate my own experiences in my life that I feel safe? Ir ar aš galiu įvardinti savo patirtis ir būti pats saugus? It basically leads us to a very deep question we suddenly realize, is that many adults I have experienced... Can I? Sorry. Tai visą tai, ką čia kalbėjom, veda į kitą klausimą. Can you just say the question now? So basically, we have observed that when we adults came together with the children, we realized that many of us actually didn't feel safe. Kai mes būdami tarp savo vaikų, gyvendami normalų gyvenimą,
pasižiūrime, suprantame, kad iš tikrųjų mes nesame patys saugus, nesijaučiame saugus. So what sounds so simple, which is just keeping the space safe for our children, we suddenly realized we ourselves didn't know what that meant. Kai kuriame savo vaikams saugią aplinką, mes patys iš tikrųjų net nežinome, ką tai reiškia, kas tas yra saugumas, nes mes to nepatyrėme. We became to realize that while we love to be in intimate connection, we're very afraid to open to the other. Kol mes jaučiamės mylimi ir mylintis vieni kitus, mes iš tikrųjų turime savo baimės. Mes suprantame, kad mes turime savo baimės. We understood that sometimes I'm even afraid of my friend. I believe they're my friend, but I'm still afraid of them. Netgi kai turime draugus, mes tikime jais, mes tikime savo draugais, bet mes bijome jų. Negalime prieš juos atsiverti. And we came to a place within us where we realized that many of us feel deeply judged ourselves. Pajaučiam iš tikrųjų tą momentą, kad giliai savyje, kad mes teisiame save. That we are not at home and at ease with ourselves. Net namuose mes, kai būdami vieni, negalime atsipalaiduoti. And so we began, instead of focusing on the children, we began to focus on us adults. Ir vietoj to, kad mes fokusuotumės į save, mes pradėjom fokusuoti visą savo dėmesį į vaikus. This happened specifically in the project I worked in Brazil. Ir tai atsitiko būtent man, kai aš dalyvavau projekte, kuris vyko Ekvadore. We realized very quickly that our children will only feel safe if we adults feel safe. Ir mes supratome projekto metu, kad tik tai tada vaikai jausis saugus, kada mes patys būsime saugus. And so we sat together and we looked at each other and we wanted to see, am I meeting a friend? Tai mes susėdome visi ratu vienas prieš kitą ir iškėlėme klausimą. Ar aš tikrai juos jaučiu, tos draugus, ar aš pritraukiu juos? And we realized that many of us have forgotten what friendship means. Ir mes iš tikrųjų supratome, kad daugelis iš mūsų mes pamiršome, kas yra draugystė. Kas yra tikra draugystė. Many of us didn't even know what it felt like to be loved. Mes net nežinojom, ką reiškia mylėti vienas kitą ir būti mylimiems. And we sat together and we began to open these places within where we said, this can no longer be. How can we create safe spaces for our children? Ir mes visi sėdėdami giliai iš širdies klausėme, kaip mes galime sukurti saugias aplinkas sau ir vaikams. If we don't even know anymore what it means to be friends. Jeigu mes patys nežinome, tai kaip mes galime būti kitiems geri draugai. And so we started to have agreements between us adults. Ir mes tarpusavyje suaugusieji susitarėm. We agreed, can I trust you if you walk away and you talk badly about me? Ar aš galiu tavim pasitikėti, jeigu tu išeini ir kalbi kažką blogai apie mane? No. Ne. Impossible. Neįmanoma. Yeah. We decided that we as a group decide to no longer do this, to remind each other to no longer speak bad. Ir mes kaip grupė nutarėme, kad vienas apie kitą nekalbėsim nieko blogo. We defined, can you feel safe if I don't tell you when there is a problem?
Ir mes nusprendėm, kad ar tu būsi saugus. Sorry, can you repeat the question, please? So we said, can an adult feel safe Ar gali suaugęs jaustis saugus, if they don't know if I tell them when there is a problem? jeigu aš jiems nesakau, kad tai yra problema? No. Kad aš turiu problemą? Ne. No, because then the other adult will always wonder if maybe there is a problem I don't tell them. Tai kitas suaugęs irgi nepasako, kad tai yra, ar tai nėra problema. So we agreed that we will always speak when there is a problem, even the tiniest problem. Tai mes taip nusprendėme kalbėtis, netgi tai sakyti visas problemas ir netgi tai būtų pati mažiausia problema. And when nothing is being said, all is good. Ir niekas negali pasakyti, visą tai, kas yra pasakyta, viskas yra, kas pasakoma, yra gerai. And these two agreements created already a lot of relaxations between us adults. Ir šitie susitarimai įnešė labai daug atsipalaidavimo į mūsų tarpą, į mūsų bendravimą. And we examined, we investigated that really feeling safe became an experience. Ir mes iš tikrųjų atradome per šitą bandymą, kad mes jaučiame saugiai, būtent tokiu keliu eidami. Feeling safe meant I could relax with the other. Aš galiu būti atsipalaidavęs su kitu. Tai yra tas saugumas, kad aš jaučiuosi su kitu žmogum atsipalaidavęs. And feeling safe meant I could be who I am without being judged by the other. Ir buvimas saugus, tai reiškia, kad aš galiu būti šalia kito žmogaus, būti savimi ir būti neteisiamas, nekritikuojamas. We realize feeling safe also means knowing I have value. Buvimas saugiu reiškia, kad aš esu taip pat vertingas. And I have this value without having to prove it. Ir aš šitą vertę turiu ir esu vertas ir neturiu niekam to įrodinėti. I simply have it because I exist. Aš paprasčiausiai tai turiu, nes aš čia gyvenu, egzistuoju. Tiesiog čia esu. It all engaged us in a deep process between this group of adults. Ir mus taip apjungė, giliai apjungė būtent tame suaugusiųjų būryje. And it wasn't only an easy process. Ir tai nebuvo lengvas procesas. In fact, sometimes it was very difficult because deep issues arose. Iš tikrųjų tai nebuvo lengva ir buvo daug problemų. However, the moment we engaged in the process together, tuo momentu, beje, kaip mes visi įsitraukėme į šitą procesą, our children totally relaxed. Mūsų vaikai visiškai atsipalaidavo. They started to treat the other adults very intimately. Ir jie pradėjo su kitais suaugusiais labai gražiai kurti savo bendravimą. They could feel that I trusted the others and they trusted me. Jie jautė, kad aš jais pasitikiu ir jie gali pasitikėti manimi. They knew this without us speaking to them. They could feel it. Ir jiems tai nereikėjo net pasakyti, jie tai jautė. And I assume they could feel it because our body is relaxed. Ir aš galėjau pasakyti, kad jie jaučia, nes mačiau jų kūno kalbą, kad jie buvo atsipalaidavę. And our children are very sensitive to the tensions in our bodies and the relaxation. Ir mūsų vaikai labai jautrus yra ir jie jaučia kūno vibracijas. And in a very short time, our children
started to begin to realize themselves. Ir per labai trumpą laiką mūsų vaikai pradėjo atrasti save. They no longer worried who was holding them the space, if it was me or someone else. Ir per ilgą laiką, per trumpą atsiprašau laiką, jam visai buvo nesvarbu, ar juos supa mama ar tėtis. Because they felt safe with everybody. Jie su visais jautėsi labai saugus. And they could totally start focusing on their life and their projects. Ir jie galėjo visiškai atsipalaidavę koncentruotis į savo projektus, į savo kūrybą, į savo gyvenimą. It was a powerful experience because we adults, we're still in process. Tai buvo labai galinga patirtis, nes mes kaip suaugusi dar ieškome savęs. And I realized it's not only, it's the process that makes the children feel safe. Ir aš supratau, kad tas procesas kuria mums saugumą. I noticed it's us connecting honestly and transparent that made them feel safe. Ir aš pastebėjau, kad tas saugumas sukuria atvirumas ir buvimas atvirai su jais kartu. And in this process, we realized that really safety is a quality, is a presence. Ir kokybė, kaip dabar mes šiuo metu tai darome, tai yra labai labai svarbus aspektas. And that this presence, this quality includes honesty. Ir šita kokybė, įskaitant atvirumą, transparency, aiškumą, a warmth, a heart warmth, širdies šilumą, that leads physical touch, hugging, ir netgi fiziniai prisilietimai, apkabinimai. All the signs we show that we trust the other. Ir visi šitie ženklai parodo, kad mes pasitikime vienas kitu. And suddenly life felt very simple and calm. Ir staiga gyvenimas pasijautė labai paprastas ir ramus. We also agreed that every process that an adult will go through. Mes taip pat susitarėm, kad kiekvienas procesas, pro kurį praeisime su kiekvienu suaugusiu, that we all adults would support it. Kad visi suaugusi mes palaikysime vienas kitą. Because we could see how this adulting process would affect the whole space with the children. Kadangi mes matėme ir jautėme, kaip tai veikia visą kiekvieną iš mūsų, ne tik mūsų suaugusius, bet ir mūsų vaikus. And we basically, in this investigation, we realized how strongly. Ir šiuo tyrimu, sakysim, mes pamatėme, kaip stipriai. We have come accustomed. Accustomed. We have gotten used to. Kaip stipriai mes susipažinome. To actually a world that feels more like war. Su pasauliu, kuris atrodo kaip karas. And not like love and peace. Ir ne kaip meilė, ir ne taika. And how strongly we had to work to create this sense of love again. Ir kaip mes stipriai turime dirbti, kad sukurtumėme ramybę ir meilę savo aplinkoje. How we got all used to that we have to survive in a harsh environment. Ir kaip mes turime priprasti ir išgyventi sunkioje aplinkoje, atšiaurioje aplinkoje. And how proud we have become to be hard. Ir kaip mes, how proud we are. To be hard, like, yeah. Ir kaip mes
didžiuojamės būdami kieti. How proud we are sometimes not to show feelings. Ir kaip mes kartais didžiuojamės, kad galim nerodyti jokių jausmų. How we don't want to be vulnerable. Kaip mes galime pažeidžiami, kaip mes galime kartais neparodyti, kad mes esame paslėpti, kad esame nepažeidžiami. And how like this we look so untouchable. Ir kaip mes kartais atrodom nepaliečiami, neliečiami. And how actually from the perspective of a child. Ir kaip iš tikrųjų iš vaiko pusės žiūrint. This is a high danger. Tai yra labai didelis pavojus. Because they can't experience us. They don't know who we are. Nes jie negali patirti, nes jie nežino, kas mes tokie esam. They don't know what we're hiding. Jie nežino, ką mes slepiam. So the children start to study us. Tada vaikai pradeda mokytis, mus tyrinėti. Because we are a danger. Nes mes esam pavojus. And they need to study and find out how we function. Ir jie tada mokosi stebėdami mus ir žiūri, kaip mes veikiam. So it takes their focus entirely away from their own life. Tai jų fokusą nukreipia visiškai ne ten, vietoj to, kad jie fokusuotųsi į savo gyvenimo kūrimą. They start to focus on an untouchable adult world. Jie susifokusuoja į žmonių pasaulį, kurio jie negali paliesti. That they have to study deeply. Ir jie turi labai giliai to mokytis. Simply to know how they will survive in it. Paprasčiausiai vien dėl to, kad suprastų, kaip jiem išgyventi tokioje aplinkoje. And their whole organism will function in a state of survival. Ir kaip visas organizmas mes funkcionuojame kaip išgyventi. It will be constantly slightly in stress. Pastoviai mūsų stresas. It will be focused on searching for problems. Fokusas pas vaikus bus tokiu atveju ieškojimas problemų, sunkumų. It will most probably, they will no longer follow their own inherent force. Ir jie daugiau nebegalės sekti savo vidinio balso. Because they will not feel safe to simply have their own proper experience. Nes jie nesijaus saugus ieškodami savo kelio. And they may with time develop a sense of loss. Ir per kažkurį laiką jie išgyvens praradimus. Because life feels dangerous. Nes gyvenimas atrodo pavojingas. And it doesn't make sense. Ir neturi jokios prasmės ir yra nesuprantamas jiems. And there we can compare this. Ir tai mes galime palyginti. Back to a circle of adults. Grįžtam į suaugusių ratą. Who are creating a loving space. Kur sukuriame meilės erdvę. Which naturally creates relaxation. Kur natūraliai susikuria atsipalaidavimas. Which empowers the child to explore its world. Kur stiprina vaikus tyrinėti pasaulį. Where you can integrate this information. Kuris gali integruoti visą šitą informaciją. And with time get to know its world and him and herself. Ir su laiku pažinti save ir aplinką, kuri jį supa. And because it can follow its inherent force. Ir kadangi jisai gali sekti paskui save, paskui savo pašaukimą. Life will feel very interesting. Gyvenimas atrodys labai įdomus, taps labai įdomus. And will deeply make sense. Ir tai sukuria tikrą prasmę. So I wonder with this first
part of our talk, if this makes sense for everybody. Eva nori paklausti, ar visi supranta, apie ką čia kalba eina. Ar visi pasijungia į tai. Taip. Yes, I can see that someone wrote it down, yes. So taip. And please ask if there is a question that if something doesn't yet sink in or something doesn't feel like makes sense, please ask. Ir jeigu jaučiat, kad kažkas tai nesuprantate, apie ką čia kalba eina, tai irgi galit užduoti klausimus, tai pabandysim kažkuriuo tai metu peržiūrėti ir atsakyti jums. Mm-hmm. I will in the meantime continue. Okay. Mm-hmm. Sometimes when I have done these talks, people say, well, your children will not be strong. Kartais, kai aš šitus savo pokalbius vedu, sako, na va, sako, tavo vaikai tikrai nebus stiprus. They will be soft. They're always loved. Jie tokie bus mieli, tokie jie kadangi mylimi, tai bus tokie visą laiką mieli, tokie prieinami visiems, silpni. However, what I observe Bet aš ką atradau, is that they feel very courageous. Kad jie jaučiasi labai trokštantis žinių. And that they feel confident to take on challenges. Ir pasitikinti savo jėgomis ir iš tikrųjų trokštantis iššūkių. I observe that they are very precise in observation. Sorry, say again, just someone told me that there is a question, so yeah. Can you say again this the last thing? I observe that they are very precise in observation. Iš tikrųjų, tai yra labai, kad vaikai turi labai tikslius savo pastebėjimus. And they notice straight away when something is not in line. Ir jie labai greitai pastebi, jeigu kažkas yra ne taip. They know exactly who they can trust and who they can't. Jie iš karto žino, kuo jie gali pasitikėti ir kuo ne. And because they know what safety is, ir kadangi jie žino, kas yra saugumas, they also know when they're not safe. Jie tuo pačiu žino, kada nėra saugus. While a child who grows up and constantly doesn't feel safe, jeigu vaikas auga ir jaučiasi nesaugus, may not be able to distinguish, negalės atskirti between safety and non-safety. Negalės atskirti, kas yra saugu ir kas yra nesaugu. And he may choose unsafe situations. Ir greičiausiai pasirinks nesaugias situacijas. Because he doesn't know they are unsafe. Nes jis nežino, kad egzistuoja saugi ir nesaugi aplinka. So I could see that growing up in this loving environment creates very powerful children. Tai aš galiu pati pamatyti per savo praktiką, kad auginimas vaikų meilės erdvėje sukuria iš tikrųjų stiprius individualius žmones. Shall we check on some questions? Yes, we have. So if you give me a second, I'll check. There is one question. Kokios pagrindinės yra mažų vaikų baimės? What are the main actually fears of a small children? The main fears? Fears, yeah. Fears. Yeah. Okay. A child is very much connected to its parents. Vaikas labai yra stipriai susijungia su savo tėvais. And it is fine when the parents are fine. Ir jam viskas yra labai gerai, jeigu tėvams yra viskas gerai. It is not
focusing on forms, like, for example, a safe house or a safe country. Ir tai neina kalba apie tai, kad tai yra, tarkim, kažkokia tai saugi aplinka, kaip saugus namai ar saugi šalis, kurioje jie gyvena. It is only focused if the parents are fine where they are. Jo vienintelis fokusas yra, jeigu tėvam viskas yra gerai, tai jam yra irgi viskas gerai. What I experience, one of the greatest fears of children, Pagal mano patirtį, kad viena iš didžiausių vaikų baimių yra, is when the parents are not fine kai tėvams yra ne viskas gerai and the child does not understand why. ir vaikas nesupranta, kodėl taip yra. It will be stressed without knowing how to change it. Ir vaikas patirs stresą, nes nežinos, kaip su tuo gyventi, ką daryti. And it's important for us adults to understand this. Ir tai yra labai svarbu mums suaugusiems tai suprasti. Because we need to understand that our children know when we are not fine. Yra labai svarbu suprasti, kad mūsų vaikai jaučia, kada mums nėra gerai. And so it's our responsibility that we know if we are fine or if we are not fine. Čia yra mūsų atsakomybė, kad kada mes jaučiamės, kad duoti jiems suprasti, kada mes jaučiamės gerai ar blogai. When I am not fine, Kai man nėra gerai, I speak to my children. aš kalbu su savo vaikais. It doesn't matter if they totally understand what I tell them. Ir visiškai nesvarbu, ar jie pilnai supranta, ką aš kalbu. But my children understand that I understand. Bet mano vaikai supranta, kad aš tai suprantu. And so they're already feeling better. Ir jie iš karto geriau jaučiasi. However, the great fear is when they sense our stress and no one speaks to them. Tai va didžiausia baimė ir yra, kad jie jaučia, kad ne viskas yra gerai ir jie stresuoja dėl to, bet jie nežino, kas vyksta jumyse. Ir niekas nekalba su jais, bet čia ir yra didžiausia problema. These are very deep-sitting fears that we don't speak about. Tai yra, šitos baimės slypi labai labai giliai ir mes apie jas nekalbame paprastai. Sometimes we don't even know we have them. Kartais net ir nežinome, kad jos yra mumise. But our children feel them. Bet mūsų vaikai tai jaučia. I guess this is one of the greatest fears. Tai sako, mano nuomonė, tai yra didžiausia baimė. Can I read another question? There is more questions. Just one second. Apie saugumą. Kas tai? Jausmas, mintis ar būsena? What is securing? Is it the feeling? Is it safety? Is it the feeling, the thought, or is the form of being? For our children, it's an inherent inner sense. Again, our children, they haven't arrived in form yet. They're fully in energy. Mūsų vaikai, jie neturi fizinio supratimo apie šitą jausmą, bet jie energetiškai išjaučia. Meaning they are very sensory. It's their whole, everything they experience is very intense. Viskas, ką vaikai patiria, yra labai aštrios iš tikrųjų ir stiprios patirtis. So they will feel safe. When they feel safe, it's for them a sensory experience. Kai jie jaučiasi saugus, tai yra jų jautrumo, jausminis iš tikrųjų potyris yra. Jie patiria per jausmus.
We adults, we take care of the form. Mes kaip suaugusiai paėmė tai, žiūrime į tai kaip į būseną kažkokią. We understand what forms are needed to create safety. Mes suprantame, kokių būsenų ar formų mums reikia, kad apibūdinti ar sukurti tą saugumą. So we observe the environment. Is it safe? Tai mes paprastai stebime aplinką ir galvojame, kaip ją padaryti saugią. We observe our language. Is it a safe language? Is it a non-violent language? Mes stebime savo kalbą, kaip mes kalbame, ar mes keikiamės, ar mes ne. We observe our own feeling state. Do we begin to feel safe in the form we have chosen? Ir mes stebime net ir savo poziciją, savo jausmus ir ar stebime, ar mes jaučiame saugus šitoje aplinkoje, šitoje būsenoje. And if we feel we have done our job in the form we have chosen, ir jeigu mes jaučiame, kad mes viską padarėme šitose formose, viską padarėme, kad būtų ta aplinka saugi, we can go to our children and see if it worked. Ir galime tiesiog prieiti prie savo vaikų ir pasižiūrėti, ar tai suveikia. We observe them. Mes juos stebime. Galim stebėti. And they show us when they feel safe. Ir jie parodo, kada jie iš tikrųjų yra saugus. We can see because they feel good. Ir mes matome, kada jie jaučiasi gerai. They are focusing on their life. Jie fokusuojasi savo gyvenimą. The moment a child is no longer focused on its life, on its realization, tas momentas, kada vaikas jau nesifokusuoja į savo gyvenimą, į savo realizacijas, we know it's no longer feeling safe. Ir mes jau tada žinome, kad jis jau prarado savo saugumą. And then we come back to the form, to us adults. Why is it not feeling safe? Ir tada, kaip suaugusiai, mes jau grįžtame į tą aplinką ir klausime, ieškome, kodėl tas mūsų vaikas nesijaučia saugus. And we may have to change the form. Ir mes ko gero turime keisti formą, kaip mes tą darom. Ir aplinkas. Yeah. Maybe we haven't been honest. Galbūt mes nebuvome sąžiningi. Maybe we haven't shown our love. Galbūt mes neparodėme savo meilės. So we come back to us adults, we observe, and then we go back to the children. Tai mes tada grįžtame pas save, į savo vidų, patikriname tą visą savo aplinką ir tada grįžtame vėl pas vaikus. And like this, the observation of the children becomes our mirror. Ir stebėjimas vaikų tampa mūsų veidrodžiu. Because how do I know what is safe? Nes kadangi kaip man žinoti, kas yra saugu? I maybe have an idea in my head. Gal aš turiu tik idėją savo galvoje. But my child shows me it's not feeling safe. Bet mano vaikas parodo, kad jisai nėra saugus. So I need to change. Tai aš vadinasi, turiu kažką daryti ir keisti kažką. Yeah. I do this because I respect my child as being this mirror. Aš tai darau, kad gerbiu savo vaiką, nes gerbiu savo vaiką už tai, kad jisai tampa mano veidrodžiu. It's no question for me that my child is right when it's not feeling safe. Man nekyla klausimų, kodėl mano vaikas nėra teisus. Sorry, can you repeat again, please? It is no question yes. that when my child is not feeling safe, it's really true. Tiesiog man nekyla klausimų, jeigu mano vaikas nesijaučia gerai, vadinasi kažkas neveikia kažkas. And because this is no question, I grow, I learn, I become more creative. Ir tokiu būdu aš
žinau, aš mokausi, augu ir tampu daugiau kūrybiška. Because I'm in constant observation and exchange with my children. Todėl, kad aš pastoviai juos stebiu ir gaunu atgalinę informaciją iš jų. I could also say to my child, don't be silly, you're safe here. Ir aš nesakau savo vaikui, kad nebūk kvailys, viskas čia gerai ir viskas čia yra saugu. And my child will learn that I'm not a good guide. Ir mano vaikas išmoks, kad aš nesu geras vedlys. Because I couldn't see that it's not feeling safe. Nes kadangi aš nemačiau, kad tai nėra saugu. And I belittled. Aš būsiu sumažintas. Yeah. And in this way, my child will begin to hide from me. Ir tokiu būdu mano vaikas pradės slėptis nuo manęs. It will no longer show me. Ir niekada neparodys man. I ask my children, always show me. I ask them in my heart. Aš visą laiką visą savo širdimi savo vaikų klausiu, parodyk man. Because I understand. Pasakyk man, parodyk man. Nes aš visada suprantu. That we are living in a world that is upside down. Nes kad mes gyvename pasaulyje, kuris yra aukštyn kojom. And that they can help me find back to how we could live in peace. Nes jie gali man padėti, vaikai parodo ir gali padėti man, kaip galima gyventi taikoje. Because luckily they didn't have to get used to all the distortions. Ir laimei jiems nereikėjo prisirišti prie aplinkų, kurios yra trikdančios. Yeah. Yeah. There are a few more questions. I'll try to read them. It's actually one of them is in English, so aš pradžiai angliškai perskaitysiu, po to pabandysiu išversti. What is safeness? Can you explain a bit? Feeling, mind, state? It's a question. No. What is safeness? Tai kas yra nesaugumas iš tikrųjų? Yeah, you can, when you are ready. It is a question that has been with me for many, many years. Tai klausimą, kurį aš su savim nešioju daug metų. Today, I tell you where I have reached now. Pasakysiu, ką aš jau šiai dienai kur esu ir ką pasiekiau šiuo klausimu. I would say safety is a matter of consciousness. Saugumas yra it's a conscious safety is conscious of. It's a state of consciousness. State of saugumas tai yra kaip sąmonės pozicija, sąmoningumo pozicija. When I'm in the presence of someone, kai aš esu dabartyje, who does not judge me, kuri manęs neteisia, who accepts me as who I am, kuri priima mane tokią, kokia aš esu, who can sense my needs, kas gali patenkinti mano poreikius, I feel safe. Aš jaučiuosi saugi. Because I feel seen. Nes aš jaučiuosi pastebėta, matoma. I have seen children coming from war situations. Man teko matyti vaikų iš karo aplinkos. And they felt safe. Ir jie jautėsi saugus. Because they trusted their father. Dėl to, kad jie pasitikėjo savo tėvu. So I realized while it is, of course,
beautiful and important to have a safe environment. It begins with our consciousness. Ir aš supratau, kad tai yra labai gražu ir saugi aplinka būtent prasideda nuo mūsų vidinio supratimo. That I'm practicing to no longer judge. Tai aš praktikuoju nebekritikuoti. That I am learning to connect to the present experience. Ir aš mokausi susijungti su dabartiniu momentu, su šiuo momentu. So I'm really present with my child. Tai aš esu čia ir dabar su savo vaiku. And I realized this state of consciousness, this presence, Ir aš supratau, kad šitas sąmoningumo buvimas čia creates a deep sense of safety for the child. Sukuria gilų jausmą, gilų saugumo jausmą vaiko viduje. And all the rest is a bonus. O visa kita yra tik bonusai. A prepared environment, Paruošta aplinka, a beautiful home, gražus namai, friends, a draugai, healthy family. sveika šeima. But the driving factor is there a guide, a consciousness who is present with me and who does not judge? Sorry, can you say again? A bit lost. So we can have all these beautiful safeties in form, in matter, but the driving force, Tas vidinis, kas veža, is a guiding presence, an adult, a friend. tas vedantis dabartinis vedlys mus gali būti kažkoks tai artimas žmogus, Who is not judging. kuris nekritikuoja ir neteisia. When we no longer judge, Kai mes nebeteisiam daugiau and when we no longer are busy to basically criticize the world, ir kai mes neužsiemam kritikavimu pasaulyje ar pasaulio kritikavimu, then we connect to the experience, tada mes susijungiame su patirtimi and our brain opens for possibilities how to guide this experience. ir mūsų smegenys iš tikrųjų atsiveria ir atveria kelius, kaip mes galime pasijungti su šita patirtimi. Our brain no longer looks for problems. Mūsų smegenys daugiau nebeieško problemų. We are just looking for solutions. Mes tik ieškome sprendimų. This is my experience. Tai yra mano patirtis. And how can I improve and guide my experience? Ir kaip aš galiu tai pagerinti. If I don't like my experience. Sorry, say again. If I don't like my experience. Jeigu nepatinka mano patirtis. And I'm judging my experience. Ir jeigu aš kritikuoju ar vertinu savo patirtis. And I find all the reasons why it's wrong, this experience. Aš visą laiką surasiu priežastis, kodėl kažkas vyksta ne taip. Then I'm very stuck with this very experience. Sorry, say again. Then I'm very stuck with this experience. I'm judging it. I'm criticizing it. Ir aš tada galiu sustrikti su visu tuo kritikuojant ar teisant. And I'm not using my creativity to simply change it. Ir aš nenaudoju savo kūrybiškumo, kad galėčiau toliau eiti savo gyvenimo keliu ir daryti kažką keisti. So my child breaks my favorite vase. Tai, pavyzdžiui, mano vaikas sudaužo mano pačią mėgstamiausią vazą. I don't like it. Man tai nepatinka. But it happened. Bet tai atsitiko. It actually just happened to me.
Can I just interrupt you for a second? Yeah. I just want to tell everyone that in 10 minutes, we're going to have a 15-minute break. Super. And I will say it in Lithuania now. Is that okay? Aš tiesiog noriu truputėlį pertraukti ir pasakyti, kad už 10 minučių mes turėsime 15 minučių pertrauką. Tai va, o dabar jau galime toliau pratęsti. Tai dar mes nesakėme. Sorry, so you can continue. Yeah. So I connect to my experience. Tai aš susijungiu su savo patirtimis. Maybe I feel sad about the jaučiuosi, vase. galbūt aš labai jaučiuosi dėl tos vazos. Maybe I'm Labai angry. jaučiuosi. Gal aš pikta esu ar piktas. And that's okay. Ir tai visiškai okay. Visiškai normalu. Yeah. I'm not judging the child. I'm not judging the outside. Aš nekritikuoju ir neteisiu vaiko dėl šio įvykio. I may observe where I put this vase. Aš galbūt kaip tik išsiaiškinsiu, gal aš nesaugiai padėjau tą vazą, That this is not going to happen again. kad tai neatsitiktų dar kartą. My whole brain is already moving to the future. Mano protas toliau mane veda į priekį. And studies the experience. Ir su šita patirtimi. So I know how to prevent it happening again. Tiesiog galiu apsaugoti, kad tai neatsitiktų kitą kartą tas pats. My child may be touched by my sadness. Mano vaikas galbūt yra paliestas jaučiasi šito įvykio. And if I'm not judging my child, and if I not put my anger on to my child, Ir jeigu aš jo neteisiu ir nenukreipiu į jį pykčio, it can show me how it's also sad. ir netgi gali pamatyti, kaip jisai jaučiasi liūdnas. And when I see this, it will create an intimacy between me and the child. Ir kai tu šitą pastebi giliau, tu gali pamatyti, koks ryšys tarp tavęs ir vaiko atsiranda. And instead of creating fear for the child, Ir vietoj to, kad kurti vaikui baimę šio įvykio dėka, because we judge it, nes mes paprastai kritikuojam arba teisiam už tai, it creates a connection and an intimacy between us. tai leidžia sukurti artumą tarp mūsų abiejų, sustiprina mūsų ryšį. And so it's this presence when I'm so connected to myself that will make the child feel safe. Tai yra va ta dabartis, šis momentas, kada aš galiu sukurti tą saugumo jausmą su savo vaikui. Tas mano buvimas taip, kaip aš elgiuosi čia ir dabar. Yeah. We have more questions. Just 1 second, I'll find out how many minutes left, so how much time we have. Kiek mes čia laikome? So it's 5 minutes. So 5 more minutes we have. So I'll try maybe to read one more question. Dar vieną klausimą perskaitysim, 5 minutės iki pertraukos. Ar vaikui reiktų aiškinti, kad kažkas negerai tėvų santykiuose? It's a question. Do we have to explain to a child if something is wrong between adults, between the parents? Do we have to explain to the children? They know. No. Can you say why? They know. They know because they're very sensitive to the energy field that's happening between the parents. Nereikėtų, kadangi vaikai yra labai jautrus tai, kas vyksta tarpusavio ir vaikai labai jaučia, kas vyksta energetiškai jie jaučia, kas vyksta tarp jo tėvų. So when we speak to the child about it, ir kai mes apie tai su vaikais kalbame, we show the child that we take it serious. Kad mes tai priimame labai rimtai. And that we understand that he knows. Ir kad suprantame, kad jisai žino. Because the child knows, but he doesn't know what it is. Vaikas žino, bet jisai iš tikrųjų nežino detaliai, kas tai yra. It will know in energy, but not in form.
Jisai energetiškai žinos, bet nežinos tą įvardintą formą. And he can really bring peace to a child, understand the form. Ir vaikui ramybę atneš tada, kada jisai supras tą formą. Because he can understand that we understand. Nes jis gali tai suprasti, kadangi mes tai suprantame. Sometimes we don't like the forms, like we don't like if our parents separate. Kartais mums nepatinka tos formos, mums nepatinka, kad mūsų tėvai skiriasi. And that's understandable. Ir tai visiškai suprantama. However, let's stay present with it. Bet kokiu atveju turime būti čia, išlikti čia ir dabar. Let's be honest and transparent about it. Turime būti sąžiningi patys savo. Let's share this experience, what it is like together. Dalinkitės šitomis patirtimis kartu. And it will be a great learning for our child. Ir tai bus didelė pamoka vaikui. Because every experience is a great learning for our child. Nes bet kokia patirtis mūsų vaiką veda link mokymosi. What will be difficult is if we don't speak about it. Kas bus, jeigu nekalbėsim su vaiku, bus labai labai sunku vaikui. And the child senses something is wrong, but he doesn't know what. Ir vaikas jaus, jeigu kažkas bus visiškai negerai. It may be such a strong experience for the child that it's not able to stay present and integrate this experience. Sorry, say again. The sensations that this creates. Patirtį, kurį jisai susikurs. May be overwhelming, very intense for the child. Gali didelė perkrova vaikui būti. That it may disengage with the experience. Tai jie gali netgi nuo tos perkrovos gali atitrūkti nuo savo patirties, kurią jisai jau susirinkęs yra. In which case it begins a security mechanism. Kurios metu jau įsijungia saugumo, apsaugos ta sistema įsijungia. It shows us it is no longer fine. It cannot integrate. Ir tai va parodo, kad jau ne viskas yra gerai ir negali jisai susijungti. It may get hyperactive. Ir jis gali tapti labai hiperaktyviu po to. Or hide in bed. It's infinite. Slėptis lovoje ir kiti visi veiksmai rodo tai. So the intention at all times is to say, whatever experience we are in, kokiose patirtyse mes bebūtumėm, let's be aware we all are affected by it. We all know we're in it. Mes visi esame paliesti to ir mes visi žinome, kad mes tame esame. And let's go through it together. Ir eikime kartu tuo keliu. And we'll always come through stronger. Ir mes tapsime tik stipresni. Okay. So thank you, Eva. So we're gonna take a break now. 15 minutes, 15 minučių, taip? Tai dabar noriu pasakyti, dar priminti kartą, kad dabar bus 15 minučių pertrauka ir po 15 minučių tada sugrįžtame vėl ir pasijungsime. So Eva, thank you very much, and we'll meet you in 15 minutes. Perfect. Thank you very much. Thank you. Thank you, Eva. Sveiki, tai dar kartą. Po truputį grįšime. Ir Eva jau pasirodė. Tai aš tik noriu trumpai pasakyti, kad pasitarėme su lektorė ir tuos klausimus, kuriuos šiandieną mums užrašėt, mes truputėlį pasiliksime ko gero jau kitai dienai, kadangi turime išankstinius klausimus Evai ir turbūt pradėsime šitą antrą dalį būtent nuo jų. Eva, welcome back.
Can you hear us? Welcome. Yes, I can. Eva, which way you want to go ahead with the questions? Do you want me to ask you the questions, or you want yourself just to go through them? Which way do you want? I find it great if you can tell me the questions. Okay, I'll do that then. Tai aš tada tiesiog paskaitysiu abiejom kalbomis klausimus ir tada mums Eva padės perskaityti. Atsakys, atsiprašau, taip. Okay, so what is happening with the child when parents are bringing and leaving him/her in the play school or preschool without fully knowing the school and the environment, especially in these days when COVID situation is around and some restrictions are in place? I will translate it before you can answer. Kas vyksta su vaiku, kai dabar tėvai šiomis dienomis išleidžia mažamečius vaikus be jokio pratinimo, perduoda į darželius, į kitas nepažįstamas aplinkas, ypač šiomis dienomis, kai COVID situacija yra, tėvai nėra įleidžiami į, tarkim, darželius. Could you please answer when you're ready? So in the first part of our conversation, we spoke a lot about the importance of intimacy. Tai pirmoje dalyje mes labai daug kalbėjom apie ryšį tarpusavę, tarp vaikų ir suaugusiųjų. I get a lot of questions if I like schools or if I don't like schools. Aš gaunu labai daug klausimų, ar man patinka mokyklos ar nepatinka mokyklos. And I say, it's not about schools. Ir aš visada atsakau, tai nieko nesusiję, nieko bendro su mokykla. It's about what I love and what I'm intimately connected to. Aš visą laiką atsakau apie tai, kad tai yra tai, ką aš myliu ir kas man patinka. My child will trust what I trust. Mano vaikas visą laiką pasitikės tuo, kuo pasitikiu aš. It will feel that I have an intimate connection to something. Vaikas pajaus, kad aš turiu artimą ryšį su kažkuo tai. And this is what will give it the confidence to explore. Ir tai, kas jam duos ir suteiks pasitikėjimą tuo, kuo tikiu. So when I bring my child to play school, tai kai aš savo vaiką išleidžiu, tarkim, į darželį, do I know the teacher? Ar aš žinau, pažįstu mokytoją? Do I trust her or him? Ar aš juo ar ją pasitikiu? Do I know where my child is going? Is it a space I know? Ar aš žinau, kur mano vaikas eina, ar aš tą aplinką pažįstu? And if I don't, can I get to know it? Ir jeigu aš to nežinau, ar yra galimybė sužinoti, suprasti, pajausti tą vietą? If I don't know the teacher, can it become my friend? Jeigu aš nepažįstu tos mokytojos, ar gali jinai tapti mano drauge? Because why would I send my child somewhere that I don't trust? Because I don't feel safe. Kodėl aš tada turėčiau savo vaiką nusiųsti ten, kur aš nesijaučiu saugi ar saugus? And how can I feel safe if I don't know the space and I don't know the people? Ir kaip aš galiu jausti saugus, jeigu aš nežinau aplinkos, jeigu aš nepažįstu žmonių, kurie ten yra toje aplinkoje? So it's not so much about sending or not sending my child, it's about... Tai nėra apie tai, ar aš leidžiu savo vaiką, ar neleidžiu savo vaiką į darželį ar mokyklą. Can I get to know the space? Do I feel safe with the space? And do I feel safe with the people involved? Ir tai yra apie tai, ar aš jaučiuosi saugus toje aplinkoje ir ar jaučiuosi saugus būdamas su tai žmonėmis, bendraudamas su tai žmonėmis. Do I feel the teacher or the guiding adult is working together with me? Ar aš jaučiu, kad tas žmogus, kuris yra vedlys, dirba kartu, bendradarbiauja kartu su manimi. And that together we can explain our child the experience it is in. Ir kad mes kartu galėtume padėti, patirti ir išaiškinti vaikui patirtis,
per kurias jisai patiria ir išsineša iš tos aplinkos. And like this, we can support it to feel safe. Tokiu būdu mes bendraudami sukūrėme savo vaikui saugumą. We have very accustomed to simply follow rules. Mes paprastai esame įpratę sekti paskui taisyklės. And do what someone else tells us to do. Ir daryti tai, ką mums liepia daryti kažkas. Or we follow tradition. Arba mes laikomės kažkokių tradicijų. And sometimes we don't look anymore if we feel safe with all of this. Ir kartais mes net nenagrinėjame, ar mes jaučiame saugus tai darydami. So it's important to these questions. It's very, very vital. Tai svarba šito klausimo iš tikrųjų yra labai galingas, sakysim taip. I support adults everywhere to speak up when they're not feeling safe. Aš visą laiką palaikiau ir skatinau tėvus kalbėtis apie tai, kada jie nesijaučia saugus. Sometimes our systems are not used to this language. Kartais mūsų sistema nėra įpratusi išgirsti tokius atsakymus. People give us answers like, well, everyone has to do it. Žmonės dažniausiai sako, gerai, visi turim tą daryti. Just get used to reality. Tiesiog dėl to, kad jie yra pripratę tokią realybę, tokią realybėje gyvena. We get answers that when we are honest, mes gauname atsakymus ir mes esame sąžiningi, we don't feel safe. bet mes nesame saugus. So I take responsibility. Tai aš prisiemu atsakomybę ar priimu atsakomybę. I take full responsibility for my experience. Aš prisiimu pilną atsakomybę už savo patirtis. And I go and check out the space. Aš einu ir tikrinu, gilinuosi į aplinką. And if I can't, maybe I don't feel safe. Ir jeigu aš negaliu, galbūt aš nesijaučiu saugus ar saugi. And then maybe I don't want to send my child there. Tai aš galbūt tada ir nenoriu leisti į tą aplinką savo vaiko. Because it's a strange message we give to our child. Dėl to, kad tai yra labai keista žinutė, kurią mes duodame savo vaikui. If we send it to a space that we don't feel safe. Nusiunčiame savo vaiką ten, kur mes nesijaučiame patys saugus. How can he feel safe? Kaip tada gali jaustis saugus? So it's really about taking responsibility for our own experience. Tai iš tikrųjų yra apie tai, kaip mes prisiėmame atsakomybę už savo patirtis. And do what and trust our inner sense of safety. Ir pasitikėti savo vidinę stiprybę. I personally didn't feel very safe at school. Asmeniškai aš nesijaučiau saugi mokykloje. I could feel, however, that my daughter, when she's now 10. Aš jaučiau, sorry, you said you felt the same with your daughter or? No, my daughter, she's now 10 years old. Yes. Mano dukra, kuriai yra 10 metų dabar. She wanted to check out school. Jinai norėjo patikrinti, išbandyti, kas tai yra mokykla. She has been homeschooled. Jinai buvo mokoma namuose, šeimoje. So she never went to a Swiss school. Tai ji niekada nelankė šveicariškos mokyklos. So I went to get to know who's there. Tai aš nuėjau sužinoti, kas ten yra toj mokykloje. And when I felt okay. Ir kai aš pajaučiau, kad kaip ir viskas gerai, I said go. Aš sakiau, eik. Because I trusted her that she will know what if she feels fine or not.
Todėl, kad aš pasitikėjau ją ir žinojau, kad jinai man, kad jinai pasakys ir kad su ja viskas yra gerai ir kad jinai puikiai jaučiasi tenai. It was still a strong process for me. Ir tai vis dar buvo labai stiprus procesas man pačiai. Because I personally had not felt safe at school. Nes aš asmeniškai nesijaučiau saugi tuo metu. But I knew this was my story. Bet aš žinojau, kad tai buvo mano istorija, mano gyvenimo kelias. And it may not be the story of my daughter. Ir tai nebūtinai bus mano dukros istorija. So she went happily. Tai laimingai nuėjo į mokyklą. Found brilliant to be with friends. Susitiko su daug nuostabių draugų. But then told me the teachers were way too stressed. Ir pasakė parėjus, kad mokytojai visi labai yra susistresavę. And way too directive. Sorry, too directive, like teaching, you know, like... per daug įsakinėjantis mokytojai. Yeah. And they wanted her to write a story. Ir jie norėjo parašyti istoriją. Even though she had written one yesterday. Netgi kadangi mokytojai paprašė jos, kad jinai parašytų istoriją, netgi kad jinai jau buvo ją parašę, prieš tai kitą istoriją buvo parašęs iš vakaro. So it didn't make sense to her to go. Jinai nesuprato šitos prasmės, kodėl jinai turi rašyti vėl istoriją. And I noticed what I'd like to say in essence. Ir pati esmė viso to. Is when our children have reached a certain age. Kai mūsų vaikai pasiekia tam tikrą amžių. We can also trust them to go into an experience where we personally don't know if we feel safe. Kad mes galim jais pasitikėti ir leisti eiti jam patirti tam tikrus dalykus, kurių galbūt mes nežinom, kuo pasibaigs. Because they can give us the feedback and they show us. Nes jie gali mums atnešti atsakymus į to, ko mes dar nežinome, kaip jie jautėsi. Yeah. However, when they are little, bet kol jie dar yra maži, this is very different. Yra visiškai kita istorija. They build up their sense of trust by doing what we invite them into doing. Jie stiprina savo pasitikėjimą savo jėgomis, darydami tai, kur mes pakviečiame, į ką mes juos įtraukiame daryti. And they may be very confused. Ir jie gali būti labai pasimetę, išsiblaškę. If we leave them in a situation, jeigu mes paliekame juos situacijoje, that doesn't feel safe. Kuri nėra saugi. Because by us leaving them there, nes kada mes juos paliekame ten, it's almost like we're saying it's okay to go. Tai tas pats kaip sakom, viskas gerai, tiesiog eik. So the child may wonder. Tai vaikas gali stebėtis. If my mom wants me to go here, jeigu mano mama nori ten eiti, aš eičiau. Sorry. But I'm not feeling safe. Bet aš nesijaučiu saugus ar saugi. Then what do I do? Tai ką man daryti? Kaip aš turėčiau elgtis? And it's not something the child may think. Ir tai nėra apie ką vaikas turėtų galvoti. It's a deep inner conflict it will have. Tai jisai turi vidinį labai gilų konfliktą su savimi. The conflict to please the parents. Konfliktą paprašyti tėvų ar kreiptis į tėvus. Versus its natural need to feel safe. Prieštaraujančiai tai, kad jisai turi įtikti tėvam. So if we send our child somewhere where we don't feel safe, jeigu mes nusinčiame savo vaikus ten, kur jie nesijaučia saugus, our child may be angry with us. Vaikas bus supykęs, piktas ant mūsų. Or it may develop other symptoms.
o gali ir kiti simptomai atsirasti. It's trying to tell us that it's not working for it. Jisai bando pasakyti, kad tai neveikia jam tai netinkama. Or it Arba, is truly fine. arba tai yra viskas gerai su tuo. So really, it's a question that for me, I have to ask myself as a parent, am I ready to risk this experience? Tai iš tikrųjų yra mano paties kaip tėvo atsakomybė, ar aš iš tikrųjų verta rizikuoti, priimti tokį sprendimą, patirti tokią patirtį. In some ways, I have three options. Kai kuriais atvejais turime 3 pasirinkimus. I make sure I am truly feeling safe. Aš turiu įsitikinti, kad aš esu visiškai saugi. By getting to know the environment and everyone involved. Kad aš gerai susipažįstu su aplinka ir su visais žmonėmis, kurie dirba toje aplinkoje. I have evaluated it and given it my okay. Visą tai įvertinu ir sakau, kad įsitikinu, kad viskas yra tikrai gerai. And my child goes. Ir tada mano vaikas eina. Or I risk it. Arba aš rizikuoju. I send my child without knowing if it's safe. Nusiunčiu savo vaiką, netgi nežinodama, ar jisai yra saugus. And my child will show me, maybe by being angry, maybe in other ways, or by being happy. Mano vaikas parodys man, kaip jis jaučiasi, arba būdamas piktas, arba būdamas laimingas. And the question then is, do I take this serious? Ir klausimas, ar tai turiu žiūrėti rimtai. Or I simply say, this doesn't work for me. Arba paprastai tiesiog pasakau, tai neveikia man. I would like my child to go to somewhere where I am with friends. Aš tai norėčiau, kad mano vaikas eitų ten, kur žmonės yra draugiški ir aš galiu susirasti ten draugų. And I may look for a totally different option. Arba ieškoti visiškai kitokios galimybės. Yeah. Thank you very much. So I'll try to read the next question. Why do children start hating or be afraid of school from the very first year they begin to enter it? Kodėl vaikai pradeda nekęsti ir net bijoti eiti į mokyklą nuo pat pirmųjų mokslo metų? Pirmos klasės. I feel children growing up today. Sorry, say again. So children growing up today Vaikai augantys šiandieną seem to be more than ever atrodo daugiau nei bet kada, kažkada tai. Very much connected to their inherent force. Labai sujungti su savo prigimtinė jėga. And they have a very strong desire. Jie turi labai stiprus pašaukimus, troškimus. To follow this and follow their own proper experiences. Ir eiti savo keliu ir patirti savo patirtis, pasiimti savo patirtis. When we go to school, to a regular school, kai mes einame į paprastą mokyklą, for many children this will stop. Daugeliui vaikų prarandamas šitas ryšys. They can no longer follow their proper experience. Jie daugiau nebegali patirti šitų patirčių, kurias pagal jų pašaukimą. Suddenly it's not them. Staiga tampa tai ne jie. But someone on the outside. Tai kažkas tai iš aplinkos. That tells them what they need to do. Kažkas iš aplinkos pasako, ką jie turi daryti. Very often this person also tells them. Labai dažnai tas žmogus pasako jiems. What is right and wrong. Kas yra teisinga ir kas yra neteisinga.
What is a good way to behave? Ar tai yra geras būdas, kad tai yra geras būdas, kaip elgtis. What is important to know? Kas yra svarbu, ką yra svarbu žinoti. And it may be very different from what a child feels inside. Ir tai gali labai skirtis nuo to, ką vaikas jaučia iš tikrųjų. It can totally disempower a child. Ir tai gali labai stipriai nugalinti vaiką. Or again, make it very angry. Arba labai jį supykdinti. Because it doesn't serve its life. Kadangi tai nėra jo prigimtis. And in this, it's a big question you're asking, because tai didelis klausimas, kurį jūs klausite. Because we also come to the question of the intention. Kadangi mes paliečiame kitą klausimą, kokia tavo intencija yra, koks tavo siekis. What is the intention of the school? Koks yra mokyklos siekis? In many countries, the schools are run by the economy, by economists. Labai daugelis pasaulio mokyklų yra valdomos ekonomikos. They want children to learn what they need. Jie nori, kad vaikai išmoktų tai, ko jiems reikia. To keep a state and an economy going. Kad palaikytumėm ekonomiką, šalies ekonomiką. It seems in the evolution of consciousness that we are in. Atrodytų, kad sąmoningumo evoliucijoje, kur mes esam šiuo metu, this no longer serves us. Tai jau šitas nebeveikia. We need new brains, new creativity, new solutions. Nėra kūrybingumo, nėra problemų sprendimo. And so I would like my child not to serve a state or an economy. Aš norėčiau, kad mano vaikas netarnautų ekonomikai. I would like my child to serve life. Aš noriu, kad mano vaikas kurtų savo gyvenimą. And what serves life. Ir ką gyvenimas jam duotų. And suddenly it's become a very political question. Ir staiga tai tampa labai politiniu klausimu. Because children who question, kadangi vaikai, kurie kelia klausimus, will no longer be happy with many things. Daugiau nebebus laimingi su daugybė dalykų. And so I feel when our children have grown up with conscious parents. Ir aš žinau ir jaučiu, kai vaikai auga su tėvais, kurie turi sąmoningus jausmus ir kurie yra sąmoningi. They may come to school and ask, why am I here? Jie ateina į mokyklą ir klausia, kodėl aš čia esu, ką aš čia veikiu. This is not serving life. Tai nepadeda kurti mums gyvenimo. Also, unfortunately, ir labai gaila, bet in many schools there is still a lot of violence. Daugelio mokyklų yra labai daug patyčių. The teachers are overwhelmed themselves often. Mokytojai yra perkrauti šitomis problemomis. There is not enough presence of adults, of guides. Nepakankama yra žmonių, tų pačių mokytojų, suaugusių pagalbos, kad dirbti su šitom problemom. There is a lack of intimacy. Artimo ryšio trūkumas. So many components which are already create a danger for a child. Kurie sukuria vaikui nesaugią aplinką ir pavojų. So our child goes to school and suddenly is in a dangerous environment. Tai mūsų vaikas staiga išeina į mokyklą ir jisai jaučiasi ir patenka į nesaugią aplinką. And we parents don't notice. Ir mes kaip tėvai nepastebime to. Because it's always been done like that. Nes visą laiką tai buvo. Vaikai mokykloje ir visą laiką tai buvo. So the children develop security mechanisms. Tai vaikai įsijungia saugumo mechanizmus. They learn how to survive.
Jie mokinasi, kaip išgyventi. Others feel overwhelmed. Kiti jaučiasi perkrauti, pasimetę. So if your child comes home and can tell you it doesn't like school, Jeigu tavo vaikas pareina namo ir sako, kad jam nepatinka mokykla, the good news is it trusts you. Geros žinios yra tai, kad jis tavim pasitikė, because it can share this with you. nes jis gali pasidalinti tai su tavimi. And I wish for every child that it will be heard. Ir aš, you wish that every child will be heard by the parents. Aš labai norėčiau, kad kiekvienas vaikas būtų išgirstas savo tėvų, išklausytas savo tėvų. That we listen and find out why it's not feeling safe. Kad mes išklausytumėme ir sužinotume, išsiaiškintumėme, kodėl jisai nesijaučia saugus. And that we give this highest priority. Ir kad mes jam suteiktumėme pirmumo teisę su juo kalbėtis. Because a child growing up in a dangerous world, kadangi vaikas augdamas labai pavojingoje aplinkoje, will develop entirely different qualities. Išvystys visiškai skirtingas savybės, gebėjimus. Then a child who is being heard and being guided back into a safe experience. Vaikas, kuris bus sužeistas, bus nuvestas įsijungti saugumo mechanizmui. Many people also ask me if I believe the system can be changed. Daug žmonių manęs klausia, ar ši sistema gali būti pakeista. I have almost in all my projects worked outside the system. Aš beveik visose savo projektuose gyvenime esu dirbus už sistemos ribų. And only sometimes inside. Ir tik tai kartais mažai sistemos viduje. My experience is that only by creating pure new environments, mano patirtis yra, kad tik susikuriant savo naują aplinką, can we even show what is possible? Tik taip galime įrodyti savo ir kitiems, kad tai yra įmanoma. When children grow up, when they're safe. Kai vaikai auga ir jie yra saugus. And so everyone in the system suddenly realizes there is a choice. Ir staiga tie, kurie yra sistemoje, jie supranta ir gauna supratimą, pamato, kad iš tikrųjų yra kiti pasirinkimai. And that actually, of course, this could go back, that the whole system changes. Žinoma, kad galime grįžti atgal, bet ir tada visa sistema vėl keičiasi. However, it would mean we entirely change the intention of our whole entire government. Ir kažkada tai gaunasi, kad mes pakeičiame net ir visą šalį ar šalies valdymą. The education system will thrive in any government. Mokymosi sistema, švietimo sistema, jinai gyvuos prie visokių sistemų. When a government is dedicated to anything that serves life. Kada valstybė tarnaus, kad tarnaus žmonėms, kad ta sistema veiktų. Of course, there are different opinions what serves and what no longer serves life, no? Žinoma, kad yra daug skirtingų nuomonių, kas tinka, kas netinka. To me, it's our children who show us what serves and what not serves. Man tai yra vaikai, kurie man parodo, kas veikia šiai dienai ir kas jau nebeveikia. And worldwide, children are showing ir visam pasaulyje vaikai rodo tai. That the systems of schools we have created by teacher-led learning
kad sistemos, kurios yra sukurtos, švietimo sistemos, kurios yra sukurtos visam pasaulyje, simply no longer serves. Kur mokytojai veda, jau daugiau nebeveikia. And we don't change. Ir mes nesikeičiam. So we then there are some pioneers. Tada atsiranda tam tikri pionieriai, who leave the system, kurie palieka sistemą and create new environments ir sukuria naują aplinką that are guided by their children. Ir leidžia vesti vaikams, žiūri, stebi vaikus. To really create a space that serves life again. Tam, kad sukurti sistemą, kad leistų juos vesti tuo gyvenimo keliu. So when my child goes to school and it hates it, my question is, why is it going? Kai mano vaikas eina į mokyklą ir jis jos nekenčia, tai mano klausimas jums yra, kodėl jisai ją eina? Who is going with this child to school every day to find out why it's not working? Kas eina kartu su vaiku į mokyklą ir kelia klausimą, kodėl tai neveikia, kas vyksta? Who will speak to the teacher and the other kids and find out? Kas kalba kalbės su mokytojas, su kitais vaikais, susipažins su tą aplinką? And why are so many parents unhappy and children and no one speaks? Kodėl tiek daug nepatenkintų tėvų ir vaikų ir niekas apie tai nekalba? Most probably because of fear. O turbūt greičiausiai atsakymas yra baimė. Because while we see that it no longer works, kadangi mes matome, kad tai jau nebeveikia, we don't know what else there is. Mes nežinome, ką kitą galim pasirinkti, kas ten yra. And we're afraid of this change. Ir mes bijome pokyčių. I feel it's our adults' responsibility to make sure our child experiences school or learning as something that creates joy and empowerment. Aš tikiu, kad tai yra mūsų suaugusių atsakomybė, kad vaikai patirtų saugią aplinką ir gyvenimo džiaugsmą. And not something that is like a learning environment it is forced into, but it doesn't feel fine. O ne tai, kad kažkas tai yra per prievartą įbrukama ir nesijaučiama gerai. Yeah. That's a very good answer. Thank you. I just check how much time do we have? Oh, we have 50. Okay. So we'll move to the next question then. What could our private schools give to our children? Ką gali duoti vaikams privačios mokyklos? There are many different types of private schools. Yra daugybė skirtingų privačių mokyklų. I differentiate usually between teacher-led learning. Skirtumas yra tarp to, kaip mokytojai veda tas pamokas. Or self-directed learning. Ar kaip patys vaikai mokosi. Self-directed or process learning. Patys vaikai mokosi ar pagal pasirinktą savo procesą mokosi. The teacher-led learning private schools generally are very similar like in the system. Mokyklos, kuriuose mokytojų yra vedamos programa ruošiama pagal mokytojus, jos yra labai panašios į tradicinės mokyklas. Maybe they have a bit more infrastructure, more presence of adults. Galbūt jos turi daugiau infrastruktūros ar kažkokių tai suaugusių mokytojų daugiau turi. What interests me, however, is the self-directed learning environments. Mane labiausiai tai domina, kada vaikai patys mokosi, pasirenka patys. When we create these safe spaces for children to really explore. Kai mes sukūrėme saugias aplinkas vaikams augti ir kurti.
today we can see that we all learn much better. Tai šiandien dienai mes galime matyti, kad jie išmoksta daug geriau, daug daugiau. When what I'm learning is deeply making sense to me. Nes tai, ką aš mokausi, tai aš suprantu, ką aš mokausi. And has importance for my personal life. Ir tai yra labai svarbu mano asmeninėme gyvenime. And it even will be more interesting. Ir man netgi bus daug įdomiau. When there is an inspiring parent or an inspiring adult that I love. Jeigu šalia dar bus įkvepiantis žmogus, kuris palaiko vedlys. That shows me what's possible. Kuris parodo, kas yra įmanoma, kas galima. When in these environments I see children developing very unique qualities. Aš pastebiu, kad tokiose aplinkose vaikai išsiugdo unikalias savybės. Children feel courageous to show themselves. Jie išaugina galimybę save daugiau parodyti, viešumą išnešti. They can experience how everyone is different. Jie gali patirti, kokie mes visi esame skirtingi. And how this difference creates a diversity which really is a great whole, creates a great collective. Sukuria tas skirtumas, kurį jie patiria, sukuria tą kaitą ir įvairovę. In our space, we gave a lot of time. We had a lot of time. Mūsų aplinkoje suteikėme daug laiko. For emotional processes. Emocijų įvairiausiams procesams. The integration of experience is of highest importance. Su integruotom patirtimis. So it may look like the child learns less from the outside. Tai galbūt iš šono atrodys, kad jie išmoksta mažiau. But what it learns is so deeply integrated. Bet tai, ką jis išmoko, jam taip giliai integravosi, jisai taip gerai įsisavino. That it can apply this knowledge in all sorts of situations. Kad jis gali taip pernešti tą patirtį savo ir integruoti į bet kokią visas savo gyvenimo situacijas. This form of learning is highly inspiring for an adult being present. Šita forma mokymosi gali būti labai įkvepianti suaugusiam, kuris stebi šitą mokymosi būdą. It's full of surprises. Pilnas įvairiausių siurprizų. And it's keeping the adult's life very interesting also. Ir taip pat mūsų nuspalvina gyvenimus įvairiom spalvom. I often feel like I'm experiencing the world again through the eyes of each child. Aš taip pat jaučiuosi, kad aš galiu patirti savo gyvenimą kitų vaikų akimis. And with each child I experience a different aspect. Ir aš su kiekvienu vaiku patiriu skirtingus aspektus gyvenimo. I can really experience how my child learns, how it acquires knowledge and integrates it. Aš galiu jausti, kaip tai, kokias žinias jie pasiema, kaip jos integruojasi į jį. I can really, I can support my child much more precisely. Aš galiu visai kitaip jį ir palaikyti, suprasdama tai, ką jisai daro, kuriuo keliu eina. So it becomes, instead of the children going to school, vietoj to, kad vaikai eitų į mokyklą, to become the adults that we are today. Tapti tais suaugusiais, kuriais mes esame šiandien. Which I don't find so inspiring. Ką aš atrandu ne taip jau ir įkvepiančiai skambantį. It seems like in the self-directed learning, tai atrodo kaip pats pasirenki tokiu būdu mokytis. I can dream a new world together with my children. Aš galiu svajoti apie naują pasaulį ir kurti su savo vaikais kartu. I have every day the chance to heal.
Aš turiu galimybę kiekvieną dieną sveikti and to grow. ir augti. So it becomes a very, very personal, intimate experience again. For me personally as an adult. Tai tampa labai tokia asmeninė patirtimi, stipria, gilia patirtimi ir padedančia man augti. That deeply makes sense and moves me. Kuri yra prasme ir veda mane į priekį. And this in turn moves my children. Ir šitas pojūtis taip pat veda į priekį ir mano vaikus. So they feel important also, because they see their experiences is important to me. Jie jaučiasi svarbus dėl to, kad mato, kad jų patirtis man irgi yra labai svarbios. So going this path is like living a new life. Ėjimas šituo keliu, tai kaip kūrimas naujo gyvenimo, naujų gyvenimo keliu ėjimas. One where I have no longer the control of it. Vienas tai yra, kai aš nekontroliuoju nieko. But I can guide it. Bet aš galiu vesti. Yeah. So this is one of, I'm sure, many, many aspects that a private school can give. Tai yra vienas iš tų aspektų, vienas iš daugelio aspektų, ką gali duoti privati mokykla. Thank you. You mentioned early on about bullying, so maybe I'll ask one of the questions. There are a lot of bullying situations in school which are not properly solved. How it affects the present time and the future at our children. Labai daug turime patyčių situacijų mokyklose ir jos nėra gal visada tinkamai išsprendžiamos dėl tam tikrų priežasčių, bet kaip tai atliepia šiandien dienai mūsų vaikus ir kaip tai atliepia jų ateitį. Again, it's interesting how we have become accustomed to certain bullying among children. Tai yra labai svarbu, kaip mes stebime, kas vyksta, kaip vyksta tos patyčios, kokiu būdu. I hear parents saying, it's normal, it's what children do. Aš labai dažnai girdžiu iš tėvų, kad tai yra normalu, nes tai pastovi čia, tai būna čia norma. When we opened the space in Brazil, kai mes sukūrėme erdvę Brazilijoje, I experienced that bullying happens when there's a lack of guiding adults. Aš pastebėjau, kad patyčios atsiranda būtent tada, kai yra trūkumas suaugusių šalia. And who bullies is not fine, it's not good in him or herself. Tas, kuris deda patyčias, jam nėra gerai ir su juo kažkas yra ne taip. So we became very precise we basically differentiated again. A child who is healthy, connected to him and herself. Tai mes vėlgi grįžtame prie to, kad sveikas vaikas susijungęs yra su savimi. Will be focusing on its self-realization. Bus susifokusavęs ant savęs realizacijos. Its projects. Tai į savo projektus. It will not be so focused on people. Jisai nebus susifokusavęs į kitus žmonės. Because it feels safe with the people. Nes jisai jaučiasi saugus tarp žmonių. A child who is not feeling safe with the people. Vaikas, kuris nesijaučia saugus tarp žmonių, shows that it has been in a dangerous environment. Parodo, kad jisai yra buvęs labai pavojingose aplinkose. And it learned to survive in that environment. Ir jisai mokinasi, kaip išgyventi tose aplinkose. Maybe it was being dominated, so it dominates others. Galbūt jis buvo, kažkas juo dominavo, tada automatiškai jisai dominuoja kitais žmonėmis.
we can create a safer environment Mes galime kurti saugesnę aplinką, by having enough adults present. Tiesiog sukurdami daugiau žmonių vienoje erdvėje ar toje aplinkoje. But we are also, we are only in this way, we are only looking after the symptom. Tokiu būdu mes tik tai kaip ir prižiūrime ar stebime tuos simptomus. If we really want to go to the root, jeigu mes visiškai norime eiti giliai į šaknis, į pradžią, we need to have the parents. Mums reikia turėti tėvus. And we need to get all the parents together Ir to mums find reikia out visus apjungti tėvus, if we can be friends. ar galime mes būti draugais su tais tėvais, apjungti juos. And if we can bring in a language that shows that someone's not feeling safe. Ir tiesiog kalbėti su visais, kad kažkas tai šitoje aplinkoje nesijaučia saugus. So not all parents agree with this. Ne visi tėvai su tuo sutinka. Some parents are happy when their son is the strongest on the playground. Kai kurie tėvai jaučiasi laimingi, kad jų vaikas yra stipresnis ir stipriausias, tarkim, žaidimo aikšteliai. In this way, I have to deal with the situation different. Šioje situacijoje aš turiu jau elgtis kitaip. It will be a process where I show the children that this reality exists. Tokiu būdu aš paprastai parodau vaikams, kad tokia realybė egzistuoja ir taip yra. But that we don't leave the children alone with it. Bet mes nepaliekam vaikų su šitom situacijom vienų. This would need adult presence. Tai mums reikalinga tėvų buvimas šalia. And who in most countries has the time and the money to pay for this? Ir kas turi, ar kuri šalis turi pinigų, kad mokėtų tiems suaugusiems, kad jie būtų šalia tų vaikų, tėvam. In our space, we once had a boy who was very aggressive. Mes turėjome savo erdvėje tokį berniuką, kuris buvo labai agresyvus. He came from school, he was 8, he came from school. Jisai buvo 8 metų ir atėjo iš mokyklos. He didn't trust the adults. Jisai nepasitikėjo visiškai suaugusiais. No one could hold him the space. Niekas negalėjo išlaikyti jo toje erdvėje. And he taught me to develop my inner father. Ir jisai mane išmokino, kad aš turėjau išugdyti savyje tą vidinį tėvą, vidinį tėvystės instinktą. Because he, like no one, kadangi jisai kaip niekas kitas, asked for extreme limits. Paprašė ekstremalumo. We set limits when a child disturbs the others. Mes nustatome tam tikras ribas, kai vaikas kenkia kitiem. He was constantly disturbing everyone. Buvo pastoviai kenkiama kitiems. We came to the day where I had to sit there with him and hold him. Atėjom the whole day. Oh, that's a long time. Mes priėjom tą momentą, kai aš turėjau jį laikyti savyje, savo glėbyje turėjau apsikabinus laikyti. Visą dieną laikiau. He told me he hated me and he'll never come back. Jisai sakė man, kad jis manęs nekenčia ir jis niekada negrįš. I told him it's his total right to hate me and total right to never come back. Ir aš jam pasakiau, kad tu esi visiškai teisus ir turi pilną teisę išeiti ir čia daugiau negrįžti. After this, he trusted me. Sorry, say again? After this, he began to trust me. Po to jisai jau pradėjo pasitikėti manimi. He could see I was stronger than him. Nes jisai pamatė, kad aš stipresnė už jį. So he knew I could also protect him. Ir jisai žinojo, kad aš jį taip pat galiu apsaugoti. He knew he had the freedom of choice.
Jisai žinojo, kad jis turėjo pasirinkimo laisvę and that I respect his choice. ir kad aš gerbiu jo pasirinkimą. So he began to suddenly ask me to protect him. Ir staiga jisai pradėjo manęs prašyti, kad aš jį saugočiau. And I noticed, even though he was one of the biggest and strongest boys, Ir aš pastebėjau, nors jisai buvo pats stipriausias ir vienas iš galbūt didžiausias vaikų, how deeply hurt he was kaip jisai buvo giliai sužeistas and how afraid he was. ir kaip jisai bijojo. And within a relatively short time, Ir pakankamai per trumpą laiką he relaxed so much jis taip gerai atsipalaidavo gerai, that he became the best friends of the 2-year-olds. jisai patapo geriausių dvimečių vaikų draugu. He totally caught up with all the stages of developments that he had missed. Jisai pasigavo tuos momentus, kuriuos jisai praleido savo augime ir augo kartu su tais vaikais. He played for half a year in the sand and played on a trampoline. Jisai žaidė su pusę metų, jisai žaidė smėlio dėžėje ir šokinėjo ant trampolino. And suddenly, after that, he became interested in his own projects. Ir staiga po kažkurio laiko jisai pradėjo domėtis savo pačio projektais. He became almost a help in the space. Jisai patapo beveik vienu iš pagalbininkų mūsų erdvėje. He knew the agreements better than anyone. Jisai žino visus susitarimus geriau nei bet kas kitas. And he reminded us when we were not present. Ir jisai mums primindavo apie tam tikrų dalykų nebuvimą. He was the only child I ever experienced Jisai buvo vienintelis vaikas, kuris turėjo tokią patirtį, where I truly didn't know if this would work. kur aš iš tikrųjų net nežinojau, ar tai suveiks, ar tai pasiteisins. His anger was so strong Jo pyktis buvo toks didelis and his fear so high. ir jo baimės buvo irgi labai didelis. And the gift he gave me Ir dovana, kurią jisai man davė, is that today I believe every child can change like this. Tai davė supratimą, kad kiekvienas vaiką galima pakeisti. If it would Padėti kiekvienam vaikui. if it would receive the attention and the presence of a loving adult. Kad labai svarbus yra buvimas, būtent suaugusių žmogaus šalia buvimas daro didelę įtaką ir dėmesys jo sukurtas daro didelę įtaką vaikams. Who totally accepts the Kuris- bullying as an experience. Kuris patirtis, kuri leidžia suprasti, kad kaip patyčios paveikia vaikus per patirtį. And is together with the child finding a new experience. Ir kartu su vaiku padeda patirti ir surasti naujas patirtis. I understood how important the role of the parents is in all of this. Aš supratau, kokia svarbi buvo tėvų rolė šitoje situacijoje. I realized I cannot do this without having the parents on my side. Aš supratau, kad nieko negaliu padaryti, jeigu tėvai nebus šalia šitoje situacijoje. It is for this that I began to work with parents first. Tai pirmiausia, ką aš dariau, tai pradėjau dirbti su tėvais. And even though it's small groups who manage this work, Ir netgi mažos grupės, kurios galėjo dirbti tokį darbą. I believe it's the only way to heal the problem at the source. Ir aš tikiu, kad yra turbūt vienintelis būdas, kaip išgydyti šitą problemą. Everything else will be only a covering up of symptoms.
you know, Visa kita to bus heal the symptoms. priedas prie šitos, prie po simptomų uždangą. Okay, thank you. That was really interesting. Aš truputėlį trumpai dabar noriu, čia gavau tokią žinutę, kad prašymą, kad kai kurie iš jūsų atsidarė, kai esat rašot vardas pavardė, kai kurie yra tik tai tam tikri vardai, arba slapyvardžiai yra, tai jeigu būtų galimybė, norite gauti pažymėjimus, dokumentą, tai būtų gerai, kad užsirašytumėte vardą pavardę. Sorry, I just asked them to put the names on the, if they want to get a certificate of the attendance. Okay. So I'll go to the next question then. Could you tell about homeschooling with family? What it teaches the parents? Lietuviškai dabar tiesiog, ar galėtumėt papasakoti apie mokymąsi namuose ir ko tai moko tėvus? Again, there are many different ways of homeschooling. Yra labai daug būdų, kaip vykdomas namų mokymas. There are parents who simply teach their child like a school teacher. Dalis tėvų moko vaikus taip, kaip mokytojai mokyklose. In my case, it's been a choice based because we were traveling a lot. Mano atveju tai buvo mokymosi būdas paremtas tuo, kadangi mes daug labai keliavome. And also because I love to be with my children. Ir aišku, dar be abejo dėl to, kad aš myliu ir man labai patinka būti su savo vaikais. And it was a strange feeling for them to just be away the whole day without me even knowing why. Ir jiems būtų labai keista, jeigu jie žino, kad visą dieną jie yra be manęs ir kyla klausimas, kodėl. So for me, homeschooling has been a great journey of discovery. Man mokymasis namuose tai yra didžiulė kelionė, atradimų kelionė. It allows me to get to know my child very deeply. Man tai leidžia pažinti savo vaiką iš giliau. I can really understand what serves each child. Aš puikiai galiu suprasti, ko mano vaikui reikia. There will be moments where I cannot give every child what he needs. Yra momentai, kai aš negaliu kiekvienam vaikui duoti, kas jam yra reikalinga. And they're also valid, these experiences. Ir taip pat jie vertina tas patirtis. So it was a lot also finding out how can we live together so everyone can realize themselves. Ir buvo tas supratimas, kad kaip mes galim gyventi visi kartu ir dar save realizuoti. I have 4 children. Aš turiu 4 vaikus. And we're living in the house with 6. Ir mes gyvename namuose 6. So there are always times where there is a great challenge. Tai visą laiką labai dažnai turime daug iššūkių. But every challenge again shows us so much about each child. Bet kiekvienas iššūkis parodo labai daug apie kiekvieną vaiką. And each child again shows us so much about the world. Ir kiekvienas iš tų vaikų parodo mums tiek daug apie pasaulį. So it's a constant process of discovery together. Tai yra pastovus mokymasis ir atradimų kelionė. It also means that when I notice, for example, my children need to leave home. Ir aš taip pat pajutau, kai mano vaikai nori išeiti iš namų, pajaučiu tada, kada jie nori. Like my oldest daughter who loves to go and
be with everyone. Kaip pavyzdžiui, mano vyriausiai dukra labai mėgsta išeiti į aplinką ir praleisti laiką tarp žmonių. So it's also a letting them go when they're ready. Ir leisti jiem tai daryti, kada jie yra pasiruošę. And it's not just sitting at home. Ir tai nėra tik tai sėdėjimas namuose. There are infinite aspects that I could speak about. Nu, tai yra tokie momentai, apie kuriuos galėčiau kalbėti ir kalbėti. The most important maybe is that I feel so enriched as a parent. Aš galiu pasakyti, kad kokia aš esu turtinga kaip vienas iš tėvų. It's almost like parenthood made sense like this. Tai duoda man labai didelį supratimą. Because I could see that I am evolving together with my children. I'm growing and learning together with my children. Kadangi aš galiu matyti, kaip aš esu įsitraukus į savo vaikų gyvenimą ir galim augti kartu ir kurti kartu. And that it is much more about life and living than about learning. Ir tai yra daug daugiau apie gyvenimą nei apie tik tai mokymasi. Because we are always learning. Nes mes visada mokomės. We don't need to worry about learning. Nereikia jaudintis dėl mokslo ar mokymosi, nes mes visą laiką mokomės. The only thing we need to take care of is that we feel alive and connected. Vienas dalykas, ko mes turime visą laiką rūpintis, kad mes būtume gyvi ir vieni su kitais artimai susijungę, kad jaustumėm ryšį. And we always feel connected and alive when we follow our truth and our love. Kada mes sekame paskui savo meilę, mes visada esame susijungę. Visada jaučiame tarpusavio ryšį. I also notice our children, they learn a lot to function together. Aš taip pat supratau, kad mano vaikai išmoko tarpininkauti, kartu dirbti. So also siblings, sisters and brothers, they get to know each other very deeply. Ir broliai seserys labai artimieji, labai gerai pažįsta vienas kitą. Because they're spending so much time together. Kadangi jie kartu praleidžia labai daug laiko. So when my oldest daughter is gone, my youngest one is very sad. Tai kai vyriausios dukros nėra namuose, mano jauniausias vaikas labai liūdi. Yeah, they're not just used to it. It's not normal that everyone's just gone. Nes jie taip įpratę, kad jie visą laiką yra apsupti savo artimųjų, o čia jam liūdesį kelia. And my oldest daughter is so proud when she comes back and all the little ones run and hug her. Ir mano vyriausiai dukra visą laiką grįžus jaučiasi labai pasididžiavus, kad atsinešus kažkokią tai, kad visi net tiek išsiilgę būna, kad visi atbėga apsikabinti ją. So it's so beautiful to see how we integrate as a family. Tai yra labai gražu stebėti, kaip mes esam susijungę kaip šeima. And when we are in Brazil and sharing this with other families, ir kai mes esame Brazilijoje ir daliname šią patirtimį su kitomis šeimomis, it just feels like the same but bigger. Jaučiasi, kad yra visa tai tas pats, tik tai dar didesniu mastu, didesniu vaizdu. And more alive and more diverse. Ir daugiau gyvybės ir įvairovės. So it never feels like we suddenly have this shift of being together and then comes school or work. It's all integrated. Tai visa tai taip yra integruota, kad nesijaučia, ar tu ten darbe, ar esi mokykloje. Visa tai yra kaip vienuma, natūrali aplinka. Yeah, our living together, our growing together, our sustaining together is all integrated. Tai mūsų gyvenimas kartu, mūsų mokymasis kartu, mūsų augimas kartu, viskas yra
susijungia, viskas yra suintegruota. I realize here in Switzerland, many families, they only see each other at night. Aš supratau čia grįžus į Šveicariją, kad vieną dalyką, kad visos šeimos čia susitinka, dauguma šeimų susitinka tik vakarais. When I was working in a school in Berlin, children came at 7 in the morning and they left at 6 at night. Daugelį mokyklų vaikai išeina iš namų 7 ryto ir grįžta tik 6 vakare. So sometimes I felt I knew that child better than the parents. Tai aš kartais jaučiau, kad mokytojas žino geriau vaiką negu jų tėvai. And if the parents had been my very close friend, ir jeigu tėvai yra mano labai geri draugai, this would not be such a problem. I could share with them everything. Nebūtų problema, jeigu būtų tėvai draugai, nebūtų problema, nes aš galėčiau pasidalinti tą patirtimį su jais. I could tell them what I observe and aš galėčiau jiem pasakyti, ką aš pastebėjau, ką aš atradau. But because I didn't have this contact, bet kadangi aš neturėjau to kontakto, I sometimes almost felt sad to know how much the parents missed. Aš jaučiausi tokia nuliūdus, nes supratau, kad kiek tėvai nepažinojo, kiek jie nematė, ką tie vaikai patiria, ką jie išmoksta. And I would have liked to ask them if they are not sad to miss all of that. Ir sorry, say again. Lost you. And I would have liked to ask them if they are not sad to miss all of that. Ir norėjosi jų paklausti, ir jie nesijautė dėl to liūdnai, taip kaip aš jaučiausi. But I didn't even know the parents. Bet aš net jų nepažinojau. And net nežinau, I couldn't even ask. Aš jų net nepaklausiau. Yeah. Yeah. So homeschooling is a very different experience. Tai namų mokymas yra labai skirtinga ir įdomi patirtis. Thank you. Yeah. 1 second, I'll try to find out how much time we left. Kiek laiko? 15. Dalyvių, kas pateko į Organizuojas, kas norėtų dalyvauti testinėse seminaruose, kas patyrė ir išgirdo. Aš norėčiau dar paklausti, čia kaip tik organizatoriai paprašė paklausti tokį klausimą. Gal galėtumėt pakelti rankas iš dalyvių, kas norėtumėte po šiandienos, ką išgirdote, dalyvauti ir kitą savaitę testinėme susitikime. Tai jūs tiesiog pakelkite tai visų klausimų mes kaip ir šiandien nespėsime, bet galėsime tikrai sugrįžti kitą savaitę ir aptarti juos. Eva, I just asked them to raise the hands who would be interested to meet with you next week. Tie, kas ten mojuoja rankytę, mačiau, čia iš tikrųjų yra tokios, apačioje yra reactions žodelis, pats paskutinis mygtukas turėtų būti arba pirmas nuo dešinės pusės, arba paskutinis iš kairės žiūrint. Tai ten galite tiesiog pamojuoti ar vieną iš ikonų pasirinkti galite ir tokiu būdu mes suprasime, kad jūs sutinkate kitą savaitę prisijungti. Because it's only around 14, I'd say, minutes left. Would you like maybe to do the ending word? Gal kokį pabaigos žodį mums pasakys, Eva? I guess in all that we're speaking is that in some ways all that I would like to share with you and also to allow my children to experience is to tell them, look, you have a power to change your life. Aš
dalindamas patirtimi tiek su jumis ir stebėdama aplinką ir norėčiau, kad ir mano vaikai, rinkdami savo patirtį, žinotų, kad kokia galinga tai yra, kokia galinga yra šita patirtis ir kad jūs turite galimybę keisti ir daryti kažką. I'm showing my children that I take them serious, that I take them, I absolutely respect them. Aš parodau savo vaikams, kad aš juos gerbiu ir aš labai rimtai žiūriu tai, ką aš darau. So they can understand and connect to themselves and really feel that they have this power to shape and change their life. Kad jie iš tikrųjų turi tą vidinę stiprybę ir gali daryti pokyčius ir gali pakeisti pasaulį ir savo gyvenimą. It seems like we are living in a moment in time where we are all being asked to define what we would like our life to be like. Tikiu, kad šiuo metu mes visi gyvename tokiame laikotarpyje, kada mums galima pasirinkti, ko mes norime ir kaip mes norime gyventi ir kokiu keliu mes norime eiti. And to take responsibility and support each other. Prisimti atsakomybę ir palaikyti vienas kitą. So we are together creating the reality that we are desiring. Kartu mes kūrėme realybę tokią, kokios mes trokštame. The reality that I desire realybė, kurios aš trokštu, is to live in a world with friends. Gyventi pasaulyje su draugais. People say 7 billion people are a problem. Žmonės sako, kad 7 bilijonai yra mūsų problema. And I say, imagine 7 billion realized people. O aš sakau, įsivaizduokite 7 bilijonai save realizavusių žmonių. What a potential. Koks potencialas. And what solutions, infinite solutions we will find. Ir kokius sprendimus, galimybės mes galime išnešti, sukurti. We are often still so held back by our fears. Mes labai dažnai esame sustabdyti arba sustingdyti savo baimių. Our doubts. Mūsų dvejonių. Our pains. Mūsų skausmo. Our beliefs. Mūsų tikėjimo. And I'm asking, are we really wishing to risk everything because we are not ready to let go? Ir aš klausiu, ar mes esam pasiruošę rizikuoti visur ir visada, ar... It is us adults who need to come together so we can provide spaces for our children to grow up. Tai mes esame suaugusiai, kurie turime kurti erdves, kad galėtume kartu susijungti vienas su kitu ir palaikyti vienas kitą. Grow up in a safe, loving environment so they have the brains and connections. Augti kartu bendruomenėse aplinkose, kad mūsų vaikai matytų pavyzdį. To find solutions for all these infinite problems we have created. Surasti sprendimus visoms toms problemoms, kurias mes iki šiol patys esame ir susikūrę. I know they will. Aš žinau, kad jie padarys. If we give them the chance. Jeigu duosime jiem tą galimybę. And this is why we're here. Ir tai todėl ir esame čia. Yeah. This is why I'm here. Tai dėl to, kad aš čia esu. And this is why I would like to connect to you, not as people in Lithuania. Ir tai dėl to, kad yra ir dar dėl to, kad aš noriu susijungti su jumis, ne dėl to, kad jūs esat būtent Lietuvos gyventojai. But as my brothers and sisters on this planet. Bet kaip su savo broliais ir seserimis, šios planetos broliais ir seserimis. Beings who are ready to stand up and create a new world. Žmonėmis, kurie yra jau pasiruošę stoti
stovėti už save ir eiti vieną kryptimi kartu. By honestly looking what no longer serves. Sąžiningai žiūrint į tai, kas jau nebeveikia. And courageously create new solutions. Ir kartu kūrybingai kurti naujus sprendimus. So I thank very much for all of you to having been here. Tai noriu padėkoti jums visiems už jūsų buvimą čia kartu su manimi. And I hope that this talk could inspire you to new sharings. Ir aš tikiuosi, kad jūs įkvėpė naujoms galimybėms keistis ir kažką daryti naujo. Raza told me that Yolanta loves homework. Yes. Čia aš pasakiau, kad Jolanta, perdaviau Jolantos kad Jolanta labai patinka namų darbai. So I prepared some for you. Tai aš paruošiau jums šiek tiek namų darbų. I would love to invite you. Aš labai norėčiau jūs pakviesti. To meditate for a moment. Pamedituoti šią minutę. And ask myself the following questions. Ir paklausti savęs šios klausimus. The first one. Pirmas. Do I feel safe? Ar aš jaučiuosi saugus? And if I think I am, how do I know I'm feeling safe? Ir jeigu aš galvoju, kad taip, aš esu saugus, if I know how I feel safe and... Yeah. So, do I feel safe? And if I think I'm safe, why do I think I'm safe? Ir kodėl aš galvoju, kad esu saugus? How do I know I am safe? Kaip aš žinau, iš kur aš žinau, kad aš esu saugus? Then, after a moment, po minutės, po momento, kažkiek laiko, please ask yourself, prašau paklausti savęs. Do I truly feel safe with my friends? Ar aš tikrai jaučiuosi saugus su savo draugais? My workmates? Mano kolegom? My family? Savo šeima? The community around me? Bendruomenė aplinkui mane? In a third moment, please ask yourself. Trečias momentas. Paklausti savęs. Do I have secrets I am afraid to share with others? Ar aš turiu paslapčių, kuriomis bijau pasidalinti su kitais suaugusiais? And why would I be afraid to share them? Ir kodėl aš bijau pasidalinti jais ar jomis su kitais suaugusiais? In a fourth question, in a fourth moment is, what kind of parent, guardian would I like to be? Ketvirtas klausimas. Koks tėvas ar mama norėčiau būti? Ar vedlys? What are the main qualities that I would like to have? Kokias savybės aš norėčiau turėti? And do I have these qualities? Ir ar aš turiu tas savybės? And when I have done this meditation with myself, ir kai aš šią meditaciją atlieku su savimi, I invite you to choose a friend. Aš kviečiu jūs išsirinkti draugą. And see if you're comfortable. Ir pastebėti, pasižiūrėti, ar jaučiuosi komfortiškai. To share your observations. Pasidalinti savo pastebėjimais. To share what came up in your meditation. Pasidalinti tuo, ką atradai savo meditacijoje. And ask your friend what qualities he or she experiences in you. Ir paklaus pas savo draugą, kokias savybės jisai pastebi tavyje. That will be the homework. Tai bus jūsų namų darbai.
Wonderful questions, Eva. Jolanta is extremely happy with this homework. So I wish you all a wonderful evening. Linkiu jums visiems nuostabaus vakaro. And I'm sending all my heart from Switzerland. Ir su giliai iš visos širdies iš Šveicarijos. Eva, the biggest ever thank you from a Lithuanian Parents Forum Association. We were very impressed and really got good talk and conversation with you. I think a lot of us will have to sleep over with those new ideas, because for some people they maybe sounded new, for some people maybe already on the path. But I think your experience is really valued and was really interesting and uplifting. And I really thank you again for being here for us. Thank you also, and thank you all for being so courageous beings, and thank you for your translations. Thank you, Eva. Tai aš dar noriu lietuviškai taip pat padėkoti organizatoriam Lietuvos tėvų forumui. Noriu padėkoti visiems dalyviam, kurie užsiregistravot ir sudalyvavot čia, už jūsų kantrybę ir už jūsų klausimus, kuriuos mes pasistengsime atsakyti jau kitame susitikime. Ir dėkingi esame, kad buvote čia ir išbuvote visą tą laiką iki vakaro. Ir turbūt jau atsisveikinsime iki kito šeštadienio 18 valandos. Ačiū visiems. So, Eva, thank you very much and see you next Saturday. Yes. Time. Thank you. Thank you. Bye. O registraciją dar greitai noriu pasakyti, kad bus Facebooko puslapyje Lietuvos tėvų forume, kas dar girdite. Ten pildysite formas. Ačiū visiems.